Tai buvo abipusis susitarimas. Iš mano pusės gal tas didesnis noras buvo, kadangi norisi žaisti aikštelėje, nes nori sėdėti ant suolo ir tobulinti savo įgūdžius žaidybiniu metu, o ne tik treniruotėse. Manau, reagavo teigiamai. Jei žaidėjas nori, jis skleidžia savo norą, kad nori rungtyniauti, tai kodėl klubas turėtų stabdyti jį. Ir manau, pozityvus dalykas, kad jie mane išleido. Traumos jau praeityje, dabar tiek fiziškai, tiek psichologiškai su 100% pasiruošęs ir atsiduosiu aikštelėje. Tuo metu labai džiaugiausi, aišku, turbūt komandai buvo šioks šokas, bet tą lėmė geri rezultatai, tuo metu buvom antroje vietoje, daug didelę dar rungtynį laimėdavom ir tai geras žingsnis Valdui ir tiek Lietuvos futbolui, visgi Ludogorets yra aukštos klasės klubas ir aš džiaugiuosi už Valdą. Aš nepasakyčiau, kad buvo sunkiau jo gauti, nes pasiruošimui sezonui prieš antrą ratą tiek draugiškose rungtynėse žaidžiau, tiek pirmose oficialiose rungtynėse teko rungtyniauti. Galbūt tai lėmė rezultatai, gal jiems nepatiko mano žaidimas tose oficialiose rungtynėse. Čia reikėtų daugiau šių pusės klausti, bet mes kalbėjome ir lyg viskas buvo neblogai. Tai aišku, yra vietų, kurias reikėtų patobulinti ir čia atvykau to padaryti. Visada malonu grįžti į Lietuvą ir su šeima susimatyti, ir su senais komandos draugais, ir už miestą rungtyniauti. Bet pabrėšiu, kad vis pirma tai yra darbas ir vis pirma grįžau tam, kad pagerint save aikštelėje. Na, man kaip gimtas miestas Alytus ir visada malonu grįžti čia ir daug pažįstamų, daug draugų čia yra ir čia kaip mano gimtinė. Na, čia turėtų norėt Sūduvos klubas. Jei jie norėtų pasiūlytų man, kalbėtų su manim, kad atvykčiau, bet iš jų pusės to nebuvo ir pasirinkau tokį sprendimą. Na, visada galima lygint klubus. Na, vis tiek žinom, kad Lietuvoje Žalgiris ir Sūduva tie du didžiausi klubai. Bet mano sprendimas, manau, irgi yra teigiamas ir pasižiūrėjus, kaip mes treniruojamės, kokius žaidėjus turim, koks treneris energingas ir užsivedęs ir, manau, pasieksim gerus rezultatus ir su šia komanda. Na, man dar neilgai teko su juo dirbti, bet pirmas įspūdis, tas, kai būna visada, labai geras. Aš ir gerai angliškai kalbu, ir daug bendrauju, ir iš karto einam ir prie taktinių dalykų, kad įeiti į komandą, kad pažint komandą, ir ties tuo jis labai padeda. Tai tik teigiami dalykai, ir kol kas tikrai negaliu nieko blogo apie jį pasakyti. Na, komandos tikslai išlikta lygoje, bet aš manau, pademonstruosim dar geresnį žaidimą. Čia nereikia mūsų nurašinėti, nes, na, tikrai galvoju. Aš labai teigiamai žiūriu ir nesu ten atsipalaidavęs per daug ar ką, bet su visais kovosim ir su visais ir visiems bus prieš mūsų sunku žaisti. Na, kovosim su pajėgiom rinktinėm, Šveicarija ir Italija. Prieš tai turėsim draugiškas su Kosovo rinktinė. Na, tos oficialios rungtynės, tos komandos, jos stiprios pasauliniu mastu, turi daug gerų žaidėjų, top klasės žaidėjų, bet mes kovinga rinktinė, manau, na, tikrai nenusižeminsim ir pakovosim dėl tų ir taškų, nenurašau aš nei savęs, nei komandos draugų ir manau, mums sekėsi nacijų taurėje gerai, tai manau ir stengsimės išlaikyti tą kartelę ir šiose rungtynėse. Na, visada jo tikėsi, taip gal ten situacija nebuvo pati geriausia Goricoje, kad nežaidžiau paskutinį mėnesį, bet Kroatija yra aukšto lygio futbolas, tai tos treniruotės su tais pačiais žaidėjais gal ir nėra rungtynių ritmas, bet vis tiek jos prideda to tobulėjimo ir tiesiog žaidybinės praktikos gal mažiau turėsiu, bet
čia va, gausim to, ko atvažiavom. Svajonė rungtyniauti top 5 lygose. Aišku, yra daug darbo, reikės įdėti dar daug pagerint dalykų, sustiprėti tiek techniškai, tiek fiziškai. Ir, na, viskas yra pasiekiama, tai priklauso ir kaip tu save vedi, kaip treniruojasi, kaip žaidi. Na, aš šitai žiūriu teigiamai, esu dar jaunas, yra kur tikrai daug tobulėti ir matysim, kaip bus ateityje, bet šiuo metu atvažiavau čia rungtyniauti ir parodyti save iš gerosios pusės ir priminti žiūrovams, koks buvau.